Taigi yra penki dalykai, dėl kurių mano gilių įsitikinimų jūs turite dalyvauti tame seminare. Pirmas dalykas, nežinau, ką jūs galvojate apie sėkmę, bet esmė sėkmės, bet kurios didelės sėkmės, yra atkaklumas. Ir dažniausiai žmonėms netrūksta fantazijos, jiems netrūksta ambicijų, jiems netrūksta proto, jiems trūksta ko? Atkaklumų. Nes kaip taisyklė, suaugę žmogus po vieno antro nesėkmingo bandymo dažniausiai atsisako savo svajonės, atsisako savo tikslų. Taigi mes su jumis labai detaliai, konkrečiai išanalizuosim, iš kogi susidaro atkaklumas. Kodėl mes jaučiamės bejėgiai, kaip su to bejėgiškumu susitvarkyti ir kaip savyje, kaip raumenį formuoti tą atkaklumą. Taigi pirmoji priežastis, jeigu jūs norite daugiausiai sėkmės savo gyvenimą, jūs turite būti tam seminare. Antroji priežastis, aš manau, kad daugelis iš mūsų turi labai dažnai tokį vidinį stabdį. Atrodo, noriu, atrodo, jau užsibrėžiau, bet kažkas stabdo, tas vidinis toks sabotažas. Ir sabotažas jau seniai yra įsiaiškintas, mes žinom DNR šito, kodą to sabotažo. Ir jeigu jūs norite surasti savyje, kasgi stabdo jūs, ir nuimti koją nuo stabdžių, tai iš tikrųjų jūs privalote būti tame seminare. Nes aš jums garantuoju, kad jūs kiekvienas surasite tą stabdį, jūsų asmeninį stabdį, kuris trukdo jums pasiekti žymiai greičiau tuos tikslus, kuriuos iš tikrųjų norite pasiekti. Trečioji priežastis, tiesiog aš galvoju, kad savaitgalį, čia savaitgalį, savaitgalį galim praleisti skirtingai. Galim, pavyzdžiui, prie televizoriaus praleisti, ne, galima dar su draugais išgerti alaus. Bet galima bent dviem dienom atsisėsti ir tam tikruoju specialiai paruoštu aplinkui pagalvoti, ar iš tikrųjų aš ten einu, ar aš iš tikrųjų sugebu viską padaryti, kam iš tikrųjų skirtas mano gyvenimas. Taigi gera vieta, nėra geresnės vietos, ką pamastyti, susidėlioti savo prioritetus ir gauti tokį uždegimą, tokį energiją tam, kad eiti teisingai kryptim, kurią jūs ir pats pasirinks. Yra jau trys priežastys. Dar dvi priežastys, jūs tiesiog praleisit labai gerai laiką, nes ten bus labai daug, labai linksmų, įdomių žmonių. Ir penktoji priežastys pati svarbiausia. Aš žinau, kad kiekvienas iš mūsų turi savo tam tikrus rėmus. Aš turiu savo rėmus, jūs turite savo rėmus. Ir tos rėmus sukuriam ne mes patys, sukuriam ta aplinka. Jeigu pasižiūrėti į televiziją, į kaimynus, į draugus, į žiniasklaidą, visas pasaulis mus spaudžia, nori įrėminti mus, nori sumažinti mūsų ambicijas. Ir nėra kito būdų išlaisinti savo smegenis, kaip jas truputėlį į šaltą dušą. Nusimti tos akinius, kurie yra pas jūs. Ir aš galvoju, kad kiekvienas iš mūsų vidų jaučiu, bent jau aš jaučiu. Ir aš žinau daugiau net galbūt apie jūs. Jūs gal pats ne visai žinot visų savo to potencialo, bet aš žinau, kad pas kiekvieną iš jūsų yra didžiulis potencialas, kurio jūs dėja dar neatskleidėte iki galo. Jeigu jums viskas gyvenime gerai, labai maldau, neteikite šį seminarą. Gerai, jeigu jūs manot, kad jūs jau viską žinot apie šį pasaulį, prašau, dingi dėlė, net neprie, nušausim čia pasirėtų, jeigu kas nors iš jūsų ateis iš tos grupės. Jeigu jūs jau nieko nebetikite, jeigu jums atrodo, kad pasaulis jau viskas, jūs jau viską žinot ir jisai neduos jums jokių resursų, niekite. Nes jeigu jūs aplamai esat negatyvistas arba galbūt chroninis profesionalas, nesėkmės lyderis, tai iš tikrųjų niekitimis, nes mes laukiam pozityvių žmonių, kurie iš tikrųjų pasiryžę dalintis, pasiryžę priimti. Ir būtent jiems tai būsų geriausia vieta ir geriausias laikas priimti labai rimtus sprendimus, kurie iš tikrųjų radikaliai pakeista gyvenimą. Dar noriu pasakyti, kad po daugelių seminarų, ypač susijusių su motyvacijų vidinio augimu, labai dažnai žmonės iššoka tokį viršų ir potom krenta į apačią. Šitas seminaras yra ypatingas to, kad mes ne motyvuosim jūs. Mes duosim jums instrumentą, kuris leis jums išmatuoti savo atkaklumų koeficientą ir duosim labai aiškius instrumentus, kurie leis jums kiekvieną dieną stiprinti tą atkaklumą. Didžiuliai tyrimai padaryti pasaulyje rodo, kad po būtent šito seminaro žmonių atkaklumas ir motyvacija nemažiai, o nuolatos turi tendenciją didėti. Jūs galėsite išmatuoti savo atkaklumą iki seminarų, po seminarų, po mėnesių, po trijų mėnesių ir jūs nustepsit, kad norom, nenorom, bet jisai nuolatos auks. Tai reiškia, ir sėkmė jūsų gyvenimą nuolatos auks. Bet jūs sakote, o gal čia tik gražų žodžiai. Aš noriu, kad mes žastum sąžininkai. Ir aš labai noriu, kad jūs būtumėt
labai patenkinti to seminaro. Tai todėl tarkime su jumis taip. Jeigu jūs atėjai į seminarą, sumokėjai pinigus, iki pietų pajusit, kad tai tikrai ne jum, netinka. Jūs jau praeisit, net neaiškindami priežasties, galėsite gauti visus pinigus atgal ir keliauti. Netgi, taip sakant, išgarsit kavos ir to ir baigsis susitikimas. Antras dalykas, tai čia yra viena garantija. 100% pinigų grąžinimo, jeigu jūs atėjai į seminarą, jūs, kad tai tikrai ne jums. Antra garantija, aš jums grąžinsiu visus pinigus, jeigu jūs praėjai visą seminarą ir 3 mėnesių bėgį, darydami visus tos pratimus, o jie netima daug laiko, jie labai fan yra, labai linksim. Darydami tos pratimus, nepasieksite užsibrėžtų tikslų. Aš jums vėl grąžinsiu pinigus. Mano užduotis ne pakviesti jūs į seminarą, mano užduotis, kad jūs atėjai į seminarą, man paliktumėt super savo sėkmės istoriją. Aš jums turiu super prizą. Tie žmonės, kurie po to seminaro, padarys didžiausią prasidaržymą savo gyvenime, iš manęs gaus super prizą. Labai pelninga, labai gera, ypatinga surpriza. Ir jeigu jūs leisit, kad aš jūsų sėkmės istoriją naudočiau savo kitose seminaruose, tai iš manęs jūs gaus dar daug dalumų. Taigi man reikalingas ne jūsų dalyvavimas, man reikalingas kas? Jūsų aktyvus dalyvavimas ir jūsų sėkmės istorija. Taigi, jeigu jūs norite, kad jūsų gyvenimas taptų dar turtingesnis ir kad jūs sukurtumėt naują sėkmės istoriją, ateikite į seminarą.